Labas draugai, su jumis Evgenijus ir tikriausiai sukėlė arba nuostabą, arba šypseną pavadinimą šio video. Toks ir buvo tikslas jūs užkabinti, šiek tiek sumotivuoti ir tuo pačiu suprantama, jeigu aš, arba bet koks žmogus, bet kalbėsiu apie save, žinočiau konkrečius instrumentus, kaip surasti tą savo antrą pusę ir kaip atpažinti ją, kaip ją identifikuoti, tai aš būčiau žymiausias pasaulyje žmogus, turtingiausias, visoks, ausias, tai aišku, nelabai realu, bet kažkas, kas buvo anksčiau, atrodė nerealu, dabar tapo norma. Savame, aišku, aš manau, kad ir santykiuose, ir sveikatoje, medicinos sferoje, mokslo, ta pati ezoterika, dvasingumas irgi tampa mūsų gyvenimo norma. Tai kas gali žinoti, galbūt tai, ką aš dodu, irgi kažkada taps norma, daugelį iš jūsų žinau, kad tapo norma. Ir imkite, kol tai yra, naudokite, kol tai yra, galbūt tai jums padės. Pirmiausia, dabar kreipiuosi tos, kurie mano, kad aistra yra gerai. Tai yra, wow, aistra yra gerai, tai yra santykiai, reikia tik per aistrą. Nesąmonė, kaip galima išskaičiuoti meilę. Meilė čia tokia, va, tu ten pamatai ir viską pamiršai. Ir kad tik tai taip galima. Nu, reiškia, tie žmonės, kurie taip mano, tai jie pajaučia aistrą, ne meilę. Kaifuoja metus 2-3, paskui įsiskiria, arba gyvena nelaimingi visą likusį gyvenimą, arba dažniausiai įsiskiria, suranda meilužių. Tai šitie žmonės iš karto paspauskite, išjungti šį video, viskas. Išjungit. Gerai, visi kiti važiuojam toliau. Taigi, įsiaiškinam iš esmės, iš principo, kas yra meilė, o ta žodį. Neįsim interpretacijas ezoterinės, šizoterinės, tiesiog kas tai yra. Jūs pamastykite ir pagalvokite, aš pasakysiu, kaip aš tai įsivaizduoju. Taigi, meilė tai yra, ką aš jaučiu dabar. Ar viskam, visiems, visoms jaučiu meilę? Ne. Tam tikriems žmonėms. Kalbam dabar apie santykius, apie vyrą ir moterį. Reiškia, aš jaučiu vienam žmogui jaučiu jausmą, kitam ne. Tai yra, ta žmogus sugeneruoja manyje tą jausmą, energiją, emociją, kaip tik norite. Sugeneruoja. Aš jį žiūriu, jis man patinka, kitą žiūriu, nieko, kito nepatinka. Tai reiškia, tam tikri žmonės, įvykiai daiktai, nesileisiu, nesiplėsiu, bet sugeneruoja manyje, priverčia mane jausis kažkaip. Taigi mes jau įsiaiškinam, kad meilė, ką mes vadinam labai egoistiškai ir neišmintingai, tai yra, nėra tai kažkoks veiksmas, kad aš tave myliu, dėl to aš tave verčiu mano vaikelį mokintis dešimtukais. Tai kad tau tai pravers. Ne, tai nėra meilė. Tai yra diktatūra ir prievarta ir didžiulis nesamoningumas. Bet iš tikrųjų, meilė tai yra tai, ką mes išjaučiam, dėka kažko tai. Nekalbėsiu dabar apie tai, kad mes visi jaučiam, bet kiti taip užgožia, taip netiki, taip užsiblokavę, kad jiems atrodo, kad jie nejaučia nieko meilės. Ne, iš tikrųjų jums reikia išsivalyti nuo visų brūdo ir jūs pradėsite irgi jausti. Pradėsite būti laimingi, kūrybiški, taip toliau. Taigi, einam prie esmės. Kaip atpažinti tą žmogų, kuris atitinka man? Tinka man, pasakykime, į poras, tinka man bendravimo komunikacijai. Nebūtinai vedybom ar 15 vaikų, bet būtinai jūs turite būtinai su juo komunikuoti, būti su juo ir žiūrėti, kas gausis. Turi būti du svarbus dalykai. Pirmas, tai jisai turi sujaudinti jumise sielą ir sujaudinti jūsų kūną. Dabar šitie du dalykai yra svarbiausia, kurie jūs turite išjaust dėka kito žmogaus. Įsiaiškinu, kad nebūtų kokių nors klaidingų sampratavimų, kas yra sujaudinti sielą. Sujaudinti sielą tai nereiškia, kad aš, kai matau tą žmogų, jaučiuosi toks laimingas, noriu skraidyti, viskas ok. Čia yra pozityvi pusė. Bet kad nebūtų iliuzijos, nebūtų to dualumo, gali suerzinti ir negatyviai. Tai yra, traukia tą žmogų, bet nervuoja, erzina, negaliu jo pakęsti. Taip pat irgi sujaudina jūsų sielą. Yra rusiškas žodis vasbuždaja, tai sugundo, pasakykime. Bet sujaudina geriau tinka. Tai į abi pusės veikia, to, kad ta žmogus jūs erzina, okei, kitigi iš vis nerzina. Todėl tinkamas žmogus tiesiog pas jūs viduje yra meilės tam žmogui, tiesiog tai užteršta, kaip sakant, užpiltas tas podas visokio brūdo. Ir todėl pirmiausia, kas sukelia žmogus, tą meilę nori ištrūkti, sukelia tą brūdą. Erzina, pyksti, nekinti, erzina. Bet iš tikrųjų, po truputuką įsivalysit,
jeigu sugebėsit tai daryti, jeigu naudosite iš mokyklos metodiką. Todėl pradėsite žmogų tą mylėti. Nereikia būti kraštutiniu tokiu žmogumi, kuris sako, tik tai geri jausmai ir geros emocijos, tada tai mano žmogus. Nebūtinai. Gali būti ir negatyvus. Todėl kitiems jūs neišjaučiat iš jis nieko, nei pykčio, nei meilės. Todėl tinkama. Taip pat su kūnu. Su kūnu tai nebūtinai sugundo taip, kad tu jo trokšti, nori sekso su juo ir taip toliau. Tai yra gerai, tai yra pozityvas. Bet gali būti ir kita pusė, kad jūs bijote prisiliesti, bijote apsikabinti, jums atrodo baisu, atrodo nežinau, ką pagalvos. Tai irgi jūsų kūnas reaguoja į tai. Tiesiog kol kas jūs neturite drąsos, jūs nepažįstate žmogų, jums teks pažinti, jo būti, perleipti tai. Štai kokia paprasta metodika, dabar kas nors pasakykit man, kad aš neteisiu, kad taip nevyksta ir jeigu tai būtų, jums būtų blogai. Tiesiog yra daugybė, o gyvenime mes būnam labai arti tiesos, labai arti. Bet tuo pačiu būna prilipę visokio melo, iliuzijų, svajonių, įsitikinimų, dogmų, nuostatų, prilipę labai arti. Ir mes, pavyzdžiui, sudokit, aš papasakoju iš tikrųjų apie energetinius principus, energetinius mainus, apie emocijas, jausmus. Bet jeigu žiūrėti jas be dualumo, tai yra vis tiek yra gerai, nes jumyse susigeneruoja energija ir jūs norite su to žmogum būti, dalintis, norite toliau generuoti, dėka jo. O ne tai, kad jūs nusprendžiat, kad aš turiu būtinai jis man patikti, jeigu nepatinka, tai tada blogai nemano. Ne, bet jūs galvojate apie jį, jūs galvojate, kad nepatinka, erzina, kodėl nesielgia taip, kaip aš noriu, viskas okei tinka. Ta žmogus jumyse sugeba sugeneruoti. Jisai kažką reiškia jūsų gyvenime. Todėl nebijokite šiek tiek ir pykti, erzintis, tiesiog dirbkite su to, valykite, susitvarkykite. Taip pat nebijokite, jeigu jūsų kūnas negeidžia to žmogaus iš karto ir galvojate, ai, turbūt jis mane nesugundys laike. Pilnai sugundys, tiesiog jūsų kūnas dar galbūt bijo, nepripratęs, nebijokite, nebūkit kuklus. Tiesiog po truputuką eikite link tos laisvės. Ir galbūt jums pavyks. Bet kuriuo atveju, niekada nesustokite, tas svarbiausia. Taigi, tiek šiandien užlėkiau į ofisą, gražus oras, savaitgalis, todėl eikite į kiemą, eikite į parką, važiuokite prie žirų, bendraukite, eikite, galbūt ieškokite savo antrą pusę, galbūt surasite, galbūt jinai suras jūs, eikite į pasaulį, atsiverkite jam ir įvyks daug įvykių jūsų gyvenime. Kaip buvo iki šiol, kaip ir bus. Nesustokite niekada. Ačiū, su jumis buvo Jevgenijus, iki. Tiesa, nu kaip visada, jeigu jums patiko ir mano, kad tai yra naudingas video kitiems, spauskit patinka ir pasidalinkit per visus socialinius tinklus. Ačiū jums, iki.